Labadiena, mėly kolegos. Iš tiesų, keista būti Seimo salėje ir tai tęsiasi metai iš metų, kai Seimo salė tampa teismų sale, teisiam vieni kitus pastoviai ir tai kartojasi ir tas tautai tikrai nėra maloniausiai girdėti. Ko gero, būtų geriausia dirbti, tarnauti tautai mūsų Lietuvai. Tie teismai, kas liečia ne tik Seimo narius, bet ir Lietuvos asmenybės, ką mes matome jau ir pastaruoju metu vykstančius tuos reiškinius. Neseniai jau gal visi metai tęsiasi Agustino Marcinkevičiaus žeminimo, dabar eilė atsirado kunigui Ričardui Gaveikai, ne per seniausiai buvo ir kunigui Algirdui Toliatui. Nežinau, kas čia turi dėtis šitoje valstybėje, kad baigtųsi šitie reiškiniai. Gal tampa jau modernu menkinti, žeminti, kažkam gal patogu, kažkam patogu biografijas padaryti pagal savo nuožiūras, vertinimų kriterijus sukurti, kad antai kažkada gyvenęs poetas buvo toks ir toks. Kodėl nesant jam gyvam 30 metų prie Lietuvos nepriklausomybės to nebuvo? Visi politikai kaip žmonės gerbė poetą, o dabar matome visai kitus reiškinius. Džiaugiuosi, kad dainų šventė yra gyva, ji nėra žeminama, ir džiaugiuosi organizatoriais tiek Šiaulių miesto, Alytaus, Kauno, Vilniaus, kai mes galėjome išgirsti Justino Marcinkevičiaus ir kitų poetų dainas. Ačiū jiems už drąsą. Ir mano palinkėjimas į mūsų frakcijos Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos kunigams Algirdui Toliatui, Ričardui Gaveikai, linkime drąsos kalbėti tiesiai. Ačiū.